Popiežius Benediktas XVI trečiadienio bendrosios audiencijos katechezė paskyrė rugpjūčio 8-ąją liturginėme kalendoriuje švenčiamo Šventojo Dominyko dvasiniam gyvenimui ir maldai. Šventasis Dominykas buvo maldos žmogus. Jis mums primena, kad tikėjimo liudijimas privalomas kiekvienam krikščioniui šeimoje, darbe, visuomeniniuose įsipareigojimuose ir laisvalaikyje remiasi malda asmeniniu ryšiu su Dievu. Tik nuolatinis ryšys su Dievu mums teikia jėgų intensyviai išgyventi visus įvykius, ypač pačius skaudžiausius. Šis šventasis mums taip pat primena išorinių veiksmų svarbą maldoje – klaupimasis, stovėjimas viešpaties akivaizdoje, žvelgimas į kryžių, sustojimas ir susikaupimas tyloje nėra antraeiliai dalykai, o padedantys nusiteikti vidiniai visų asmenių santykyje su Dievu. Labai svarbu mūsų dvasiniam gyvenimui kasdien turėti ramių momentų maldai. Ypač atostogaujant, reikia skirti šiek tiek laiko pokalbiui su Dievu. Tokiu būdu galėsime padėti ir kuriam nors kitam asmeniui įžengti į šviesų Dievo buvimo spindulį, nes tik Jis suteikia tą ramybę ir meilę, kurių mums taip reikia.